Labas rytas. Ai, aš čia pirmą kartą save pamačiau šiandien. Prieš šukuosiną. Geriau su tokia kepurė eit kartais. Nežinau, kur kepurė dingo. Gal kupriniai. Žiūriu, tas oras toks, taip šlapia. O vakar taip žadėjo prognozės, kad čia snigs. Naktį buvau atsikėlęs, girdžiu, taip lyja stipriai. Tai žodžiu, prognozės tos dažnai jos nepasiteisina. Kažką prognozuoja, kažkur gal tas įvyksta, bet ne pas mus. Dabar vėjas, šlapia, bet ką padarysi, to iššūkio skonis čia toks, visko yra per tas 30 dienų ir reikia tam nusiteikti, nes čia yra pats šalčiausias mėnesis ir galbūt galima sakyti ir vienas šlapiausių mėnesis iš tas 30 dienų, nes būna visko, nes jau galo būna ir tikrai labai daug šlapių dienų, kai viskas pliurusas būna, bet būna ir labai šaltų, kai pačios šalčiausias žiemos dienos. Vakar, jeigu matei filmuką, matei daug istorijų įsikėliau, nedaug, ten porą minučių gal, bet aš kai pražiūriu tą istoriją, aš suprantu, kad mane labai irgi įkvepia mano pačią filmų tie žmonės kalbantis, tai vat jūs, tas, kas čia buvot, kas būnat, kas kažką tai pasakot, išlemenat žodį, ar kartais netgi kažką labai faino pasakot, tai tikrai įkvepia. Pakvietimai vieni kitų, ta energija tikrai įkvepia. Mane patį įkvepia mano pačią filmukai, taip galima išsireikšti. Čia jau porą ruonių guli, matau, neguli, atsiprašau, dar jie sėdi. Eketėjai, einama iš jos pafilmuosiu truputį. Labas rytas. Labas rytas. Ką ruoniai? Rytiniai pokalbiai. Pašnekėsiai. Prie kavutės. Kur mūsų kompanija? Nu, vat ateis gal dar kas? Vėluoja, sakykime. Gal dar dviese maudysimės? Irgi geras variantas ir svarbu ne vienam. Kas čia atgynė šiandien? Keltis nuo sofos ir eiti. Noriu perduoti visiems linkėjimus, tas, kas darote kiekvieną dieną ir kiekvienu žaviuosi. Jūs esate tas įkvėpimas, kuris paskatina čia ateiti, prastumdyti darbus, prastumdyti reikalus ir pasakyti, aš šiandieną suspėsiu viską padaryti. Tikrai kiekvienu žaviuosi, kas tai daro kiekvieną dieną, kas pasakė savo pažadą ir neatsikalbinėja, kad dabar aš negaliu, dabar man šalta, dabar aš tikrai neturiu laiko, bet jums visiems ir kiekvienam linkėjimai. Prisidedu prie linkėjimų, tikrai sveikinu, kas tą darot. Matau grupėse, 30 dienų iššūkis grupėje Facebooko, varom Jakete Facebooko grupėje, kitų miestų grupėse, aš esu turbūt vienintelis žmogus, kuris yra visose tose grupėse, tai man meta daug tų kečių tikrai, kas maudosi, kelia, filmukus daro ar nuotraukas kelia. Tai tas tikrai irgi įkvėpia tose miestuose žmonės, kas yra tose grupėse. Tie, kas mato, toks kaip pastovus, toks kaip triggeris, toks kaip priminimas, notificationas, kad yra eketė, kad ten kažkas maudosi, kad visada gali prisijungti. Tai veikia. Jausmas geras, aš šiaip propaguoju kiekvieną kartą, kiekvieną savaitgalį, bet šiaip gaus dabar, kad vidury savaitės dar. Bonus diena. Jo, gaunu daug energijos, gerą jausmą, šiaip smagu. Daug žmonių girdėjau, sako, nepatinka žiema, labai blogai ir perskaičiau straipsnį, tai sugalvojau, reikia prisijaukinti žiemą. Ir knygai rašo, kad darant dalykus po truputį, tu galėjai prisijaukinti, tai geriau prisijaukinti ir išgyventi tą žiemą maloniai, negu galvojant, kol jį pasibaigs. Tai va toks palinkėjimas, prisijaukinkit žiemą. Geros dienos. Toks vėjas daiktus nešioja. Šiandien toks, tai pūga, tai vėjas. Viską mums čia duoda. Bet šiandien yra 20 diena! Šildakas nugaro. Kur tu buvai? 20 diena! Paklausinėsim, ko nors. Nu va, čia mes kaip šeima, ateikit ir pamatysim, aš jau galvoju, kada dramos prasidės. Tiek meilės, tiek džiaugsmo, gerai, Simonai, kad tik 30 dienų, nes jau ilgiau turbūt būtų visai dramos. Tai 100 dienų ateik, kai bus 100, tada bus drama. Mes čia būsim. Serialas Sektantai. Tai jeigu galima juokauti, tai iš tikrųjų būkite atsargus, nes ateisit čia ir sunkiai beišeisit. Apsupti šitų žmonių, spindinčio akių, šypsenų, energijos ir laimės ir užsikrovimo visai dienai. Tokia palaima yra iš gamtos,
kad tik išnaudokim ją. Taip, šiandien atvažiavau su labai dideliu tinguliu, tai va mes išsimaudėm ir jis dingo. O kaip tą tingulį, kaip tu jį atsivežei? Nes Nu va, tai aš sakau kažkaip labai net keista, kad jisai šiuo metu kažkaip apskritai šiuo laikotarpiu yra labai paprasta jį atsivežti. Jis nesipriešina, tai čia labai didelis ačiū. Tingėjau šiandien visiškai ir dabar tingiu. 20 dienų jo praėjo. Taip. Tai va, iš inercijos ir atsiridinau čionais. Šiandien vėjo buvo, smagu, primena apie tai, kad šeštadienį visi susimatom jūroje, Palangoje. Tikėkimės, oi, žinoma, susimatysim prie vėjo, metas grįžti ten, iš kur prasidėjom. Aš galiu Maironį eilėraštį to padeklamuot, nori? Rimtai? Išnyksiu kaip dūmas, neblaškomas vėjo. Ir niekas manęs neminės. Tiek tūkstančių amžių gyveno, kentėjo. O kas jų bent vardą atspės? Kaip bangos ant marių, kaip mintys žmogaus, taip mainas pasaulio darbai. Kur sardės ateina į Rymo garsos, kur vyrai, ar jų veikalai. Pervilkinėjom. Tikrai man šiluma labiau patinka, man tikrai patinka degintis, o ne truputį pašalti toje kėtėje. Bet labai tokia galbūt ir kraštutiniška, bet meditacija. Ir nauda jaučiasi. Paskui nešala galūnės, jeigu kiti, žiūrėk, laukia virpa, kažkaip įsijungia tas prisiminimas, kad aš buvau kėtėj, buvo žymiai šalčiau negu dabar, kas čia aplinkui dedasi. Tai tikrai toks atsparumas šalčiui, fiziniam, atsparumas psichologiniam šalčiui, ramybė. Aišku, jeigu dar prieš tai medituoji, irgi turi tą ramybę, bet tiesiog tokia nauda visokeriopą. Man tikrai labai smagu yra ateiti tarp bendraminčių ir tokia chebrytė gavosi, visą laiką norėjau turėti chebrytę mini. Tai vat, mini chebrytė. Išaugus iš paauglystės. Smagu, nes visi paskui eina į kavinę, bendrauja, dalinasi, visokių pažinčių, kontaktų atsiranda, vieni kitiem padeda. Ir Simonai, vat kaip Roberta, aš ir tą padėkosiu. Ačiū. Tikrai. Vakar dar pas Robertą buvau kėdę, perrenginėjau. Ateikit visi į Robertos dirbtuves, kėdžių pervilkimo. Hebrytė, bendruomenė. Ruonių bendruomenė. Čia kai kurie irgi pamato, klausia, o tai kas čia pas jūs per klubas kažkoks, kas čia, kodėl jūs čia renkatės, tai atviras visiems klubas. Vilniaus ruonių klubas, atviras visiems, priimantis visus. Čia tik tai tavo reikia noro ir tu būsi komandos dalimi. Kaip tau? Čia vienas dydis, ne? Jo. Atvažiavau į Melkio mokyklą. Nežinau, ar jūs žinot, kas yra Melkio mokykla, bet turbūt kas grūdinatės, tai turit žinot. Melkio mokykla tai yra tokia viena iš pirmų mokyklų, jeigu ne pirma. Aš nežinau tos tiksliai istorijos, aš čia kuriu dabar, man atrodo, bet man atrodo viena pirmų mokyklų, lauko darželių, vienas pirmųjų ir jie kiekvieną dieną maudosi ežere. Visą žiemą. Visą vasarą, visada. Tai čia, žinot, mes iššūkį turim 30 dienų, o jie tą daro kiekvieną dieną. Tai čia yra turbūt vienintelė mokykla, kurie taip daro. Darželis mokykla, kurie maudosi, grūdinasi kiekvieną dieną. Tai čia yra didžiulis respektas, pagarba, šaunuoliai, auga tikrai stiprūs žmonės. Šiandien aš einu su jais susitikti, sako, kad visokių būna tų nuomonių, visokių tų būna diskusijų, nenorų maudytis, tai mane pakvietė čia. Gal truputį, sako, įkvėpsiu juos, susipažinsim, pamatysim. Nežinau, čia mokykla ar darželis? Čia mokykla ar darželis? Čia mokykla. Gerai, tai dabar aukis. Kas čia per technologiją? Sukrauksis bėgsi? Jo, aš irgi, nes mano batai. Greit bus ruoniai. Ką sakė? Kad greit bus ruoniai. Ruoniai, taip, Palangoje. Važiuosi į Palangą? Aha. Tu ko važiuosi? Nežinau. Vietoj pradėt pjauti. Tai čia šiandien eketę ruošia? Nu. O, gavus, nuotą. Aš lūžau čia. Pastumk Martynai jo eketę link krantą. Mes taip pat linksminamės. Kaip jauname eketę. Jo, čia, žinai. Iš pradžių buvo darbo, o paskui supratom, kad wow, čia fun, žinai. Čia vėliau kaip smagu. Melkio mokykla, vėliau kaip smagu. Gerai, gerai. Po kažkiek laiko jie tą tikrai labai įvertins.
Tai mes, žinai, kažkiek mes metų. ir prieš ėjimą, ir po ėjimo, žinai, šnekam, žinai, aš čia motyvacinės kalbas varau. Nu, pavyzdžiui, būna, žinai, grįžtam, va, prie -20. Taip. Sakau, kaip jūs galvojat, kiek šiandien ketvirtokų Lietuvoje lindo į eketę? Tik jie. Nu, ir sako, greičiausiai tik mes. Nu, tai va, tai taip, žinai, va, tas ir stumia į priekį, žinai, tokie dalykai. Nu, kartais, žinai, kartais reikia žodinio patarimo, kartais ranką paduoti. Šiandien blogiausia mano gyvenime diena. Tai ko tu šypsais tada iki ausų? Tai šalta. Vėjas kaip Nu, košia. gerai, einam persirinkti. Nu, pavalgy duos, sakė. Nu, tas vėjas, jo, šiandien nedraugiškas labai. Ne tas žodis, nedraugiškas vėjas. Kala, pučia gerai, bet šaunuoliai, vis tiek, eik savo. Viskas, baigiam. Tai pajudėjom, pasimaudėm, papietavom, pakalbėjom, dar ant vinių pastačiau visus. Tokia kaip paskaitėlė, papasakojau šiems apie maudynės, kodėl tą reikia daryti, kaip ten save prisiverst. Sunku, aišku, čia tokie mažesni truputėlį, jiems tą prisivertimą suprast sunkiau yra. Bet labai tikiuosi, kad kažkas iš to liko jiems. Arba bent jau YouTube, manau, susubscribins, nes aš žinau, kad YouTube'as veikia. Šitie filmukai žiūrėjimas jų veikia maudynių atžvilgių. Žiūrėk, gal su vienu kitu pasimatysim ir Trakuose 25 metrų plaukime. Ate, iki rytojaus, rytoj 9 prie Žaliųjų ežerų.